Taika ir ramybė aplinkui vien girdis, o širdis apsunkia nuo valgių gausos. Taip pildosi žodžiai, rašte užrašyti. Tauta mano miega, nejaučia audros. Pabuskit, pabuskite, paikos mergaitės, žibintai jau gesta be dvasios jėgos. Ištirkite pamatą, ar jisai tvirtas, ar atlaikys nuožmų kirti bangos. Sutvirtinkit sienas gyvenimo žodžiais, kad namas nevirstų griuvėsių krūva. Ir Dievo tarnystėj nužestas puodas niekingai neraustų po gėdos našta. Pakelkit ir neškit tiesos kalaviją, tikėjimo skydas te šarvus atstos. Nuo Babelės bokšto jau debesis kyla, juodi ir grėsmingi, pritvinkę klastos. Išeikit, išeikit iš pasmerkto miesto, kad nepatirt jam rūstybės skirtos, o paskubėkit. Kol durys atvertos, durys malonės, vilties ir šviesos.